žvaigždė prie lentos. Labadiena, gerbimiai žinių radio klausytojai, su jumis laida Žvaigždė prie lentos, aš Gabrielius Varas Liaudanskas ir šiandien mano svečias Mindaugas Kieras, nacionalinės vyrų ledo ritulio rinktinės kapitonas, vienas garsiausių Lietuvos ledo ritulininkų, vienas geriausių Lietuvos rinktinės gynėjų, Hockey Punks Academy įkūrėjas, treneris Hockey Punks, vienos garsiausių Lietuvos ledo ritulio komandų irgi įkūrėjų ir gynėjas. Vienu žodžiu, žmogus, kurio, jeigu aš pavadinčiau jį žmogumi ledo rituliu, tai praktiškai labai mažai ir suklyščiau. Tai labą dieną. Labą dieną. Daugiau Gabrielius apie mane pakalbėjo, gal yra dalis, bet... Ir svarbiausias bruožas, kurį aš pastebiu, kadangi su Mindaugu mes pažįstame jau ne vieneri metai, tai yra kuklumas. Tai yra pats didžiausias bruožas, kuris atrodo ne visada turėtų būti suderinamas su tokiam smaigalyje gyvenančio žmogaus būdu, tačiau šitas bruožas, aš manau, kad yra vienas iš priežasčių, dėl ko Mindaugas Kieras yra būtent toksai žmogus, būtent tiek pasiekęs, būtent tiek padaręs. Kaip yra iš tikrųjų, mes išsiaiškinsim visai netrukus ir pirmas klausimas, kurį norėčiau tau užduoti, tai tu baigėjai mokyklą kurią? Šiaip. Aš baigiau mokyklą, iš tikrųjų, jeigu kalbant apie vidurinę, tai baigiau vakarinę. Vakarinę mokyklą. Vakarinę baigiau. O kodėl mokyklą. Tada, aš labai atsiprašau, perklausiu iš karto, kodėl vakarinę, rytais stingėjai eiti į mokyklą? Todėl, kad taip susiklostė, kad mano galvoje iš tikrųjų buvo labai daug ledo ritulio tuo metu. Čia metų buvo tau? Čia metų buvo, nusakykim, 16 gal metų buvo. Ir tada matė tėvai, kad man pačioj mokykloj ne taip jau gerai sekėsi. Nu, aš galėjau eiti toliau į vidurinę, bet tiesiog vat iš tėvų pusės norėčiau pasakyti, kad tėvai visą laiką turėtų pastumėti vaikus, kad eit mokyti, o mano tokie pamatė, kad man lyg tai sunku. Ir sako, gal tu pasirink, kokią proftechninę, kokią turėsi amatą, čia močiutė irgi ant kupros, sako, irgi turėsi amatą, a iki proftechninę. Bet ten nuėjau ir tik nuėjęs, iškart pravėręs duris, pastebėjau, kad ne, aš noriu tikrai mokytis ir tada teko man jau už pagarbos tėvam pabaigt proftechninę, bet tuo pačiu metu iš karto, kaip tik įžengiau į proftechninę, iš karto nuėjau į vakarinę. Tai va taip ir rytais čiuoždavau, per pietus čiuoždavau, o vakarais teko mokytis. Tai. O kaip mokėsi mokykloje, kad ir toje pačioje vakarinėje, tu geras mokinys buvai? Buvau vidutiniokas. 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 O kas sunkiausia tau buvo mokantis mokykloje? Aš gal man sunkiausia buvo tiksliai mokslai visgi. Sunkiau. Tu esi humanitaras, ne? Nu, sakykime, taip, man lengviau buvo. Ledo ritulininkai, jie vis tiek romantikai yra daugiau netiksliukai. Man tikslėjai buvo vis tiek sunkiau, o kur kokį rašinėlį parašyti, man kažkaip geriau sekdavosi. Laisvai. O mokytojai, pavyzdžiui, atsimeni kažkokius šviesius, gerus mokytojus, kurie tau labai patikdavo, arba tamsius ir blogus mokytojus, kurie labai nepatikdavo. Ir tavo tas mokyklos kaitos klausimas, dėl ko tu perėjai į vakarinę mokyklą, tai buvo inicijuotas vis tik tai tavo biški tokiu patingėjimu, ar kad nu, su mokykla nesutarėjai? Galbūt tėvų daugiau, kad jie, kaip ir minėjau, kad sako, ei, gal čia tu nesikanking, ei geriau tą proftechninę, bet didžiausiai, aišku, atsiminimai visgi liko mokykloje iki 9 klasių ir daugiausiai atsiminimai yra auklėtojos pamokslai, turėjom auklę tokią didelę, stiprią geografijos mokytoją. Ir dar bandydavau prieš ją kažką šakotis, bet mane nuleisdavo į vietą ir labai, labai, labai gerą pusę pastumdavo. Tai vat tada jau, kaip išėjau ir vidurinė nesimokiau, tai labai, labai, nes visi aplinkui draugai mokėsi, o aš nesimokiau, tai tokia buvo nuoskauda. Tai taip gailiuosi to etapo, kad galėjau tikrai tos 10, 11, 12 klasė mokytis visais kartu. Tai. O tu po 9 klasių išėjai į proftechninę, nu, tuo metu, kai ir būna tas didysis pasirinkimas, ką veikti toliau gyvenime. O besimokytamas klasėje tarp klasiokų, vis tiek tu ledo ritulininkas, ledo ritulys yra toksai, nu, vyriškas, tikras kovotojų sportas. Tu buvai prie tų, kurie tipo, labai kieti klasėje? Ar tiesiog nu, buvai ant tiek kietas, kad tau net nereikėtų kištis į klasės reikalus? Ne, buvau, sakykim, iš sporto, tai pas mane būdavo visą laiką. Visą laiką buvau pirmūnas ir visi tie kvadratai, visi tie dalykai, tai aš ten jau niekam neužleisdavau pozicijų toj pusėj. Tai ir klasė tas pats, viskas, kas buvo susijęs su sportu, kažkokia užklasinė veikla, kažkokie krepšinio būreliai ten dar, tai visur, ten manęs buvo pilna, tai
Štai, manau, nukentėdavo ir kiti dalykai. Kaip atsirado ledo ritulys ir kada atsirado ledo ritulys tavo gyvenime? Tai vat atsirado, kad treneris užėjo pas mus į klasę, bet labai atsimenu jo užėjimą, kad pats lietuviškai keli žodžius trūtai pratardo, tiesiog turbūt pasakė, kad treneris ledo ritulio. Ir vat tas pakvietimas taip ir įvyko. Per mokytą atsimenu, kad mokytą viską vertėjavo, kad va čia treneris atvažiavęs iš Rusijos, labai geras ir kviečia treniruotis, bet... Aš jau to, kaip sakant, kvietimo jau laukiau senai, nes gyvenau šalia čiužyklos, visai šalia, ten dvi penkios minutės peškom, tai ten jau trindavusi nuo, nežinau, 5 metų, nes vis tiek Elektrėnų ta čiužykla graži, didelis statinys ir labai buvo įdomu, kas ten dedasi, įkiš nosį. Tai jeigu trindavaisi aplink Elektrėnų čiužyklą, jau būdamas 5 metų ir norėdamas labai ten vidur pakliūtai, o kam reikėjo laukti, kol treneris ateis į vidų? Galėjai užėti į vidų, sakyti, trenerį noriu treniruotis. Galėjau, bet va taip žinokit ir būna. Ir dabar matau, kad su vaikais panašiai, nu vis tiek vaikui turi ateiti ir tiesiai akis, jį pakviesti, jam parodyti, jam šiek tiek papasakot, kad tu matai, nu, nebuvau gal toks iš tų anglesnių, kurie jau prie trenerio sako, aš noriu, einu lipu ant ledo. Vis tiek reikėjo kažkokio pakvietimo. Dar priedo klasėje smagu buvo, kad visi draugai, visi bernai sulėkė treniruotis, bet aišku, po mėnesio atsimenu, kaip dabar, likom tik dviese, dar po mėnesio likau tik vienas. Tai... Ir ilgam likai, nes dar po šį dieną... Likau ilgam ir viskas, mano antri namai, tai ten man jau tėvai ateidavo traukti iš tenais. Taip. Savotiškai, netgi nesavotiškai, netgi ne tam tikrą prasme, o tiesiogiai... Ledo ritulio būrelis, kaip ir visi būreliai, ir visgi irgi yra tam tikra mokykla. Teisingai? Labai teisingai. Ir ta labai, kiekviena labai mokykla, jinai kaip ir ta tikroji pseudo mokykla, jinai kiekviename vaikė ugdo žinias ir duoda gebėjimus tam tikrus. Ledo ritulys lygiai taip pat, taip, nu, kaip bet koks būrelis, jeigu teisingi treneriai ir teisingai viskas vyksta, suteikia labai panašius dalykus. Tai vat, tu kelių metų nuėjai į ledo ritulį? 6. 6 metų. Tai vat, tai tu 6 metų, pirmokas, jau normalioje mokykloje, tu patenki į ledo ritulio pasaulį, kuriame tu praleidai begalę metų ir vis dar jame esi. Tai vat, pačioje pradžioje, kai tu buvai vaikas, ką tokio tau gero davė ir ką tavyje suformavo būtent tai, kad tu ėjai į tą ledo ritulį ir kodėl tu vienintelis likai po mėnesio ar po 2 iš visų tų klasiokų, kurie kartu su tavimi atėjo? Nu, aš sakyčiau, iš pat pirmo, tai tiesiog, aišku, kaip ir turbūt visi įsimylėjau tą sportą, nes atvažiuodavo daug komandų iš kitų šalių, atvažiuodavo baltarusų, rusų komandos ir tas toks daug žiūrovų, dideli vyrai, tas visas labai labai buvo, nu, tokia pasaka didžiulė labai, kaip teatras ant ledo labai mažam vaikui. Bet jeigu užbėgant šiek tiek į kitą pusę, tai vat apie trenerius kalbant, tai vat tik dabar kažkaip tai pagalvojau, kad iki 12 metų taip ir buvo, kad pas mane pažymių knygelėse pastabos, toks visas buvau toks ne savo vietose, nes tas treneris nebuvo toks geras pedagogas. Vat ką reiškia būrelį, kur geras, o kur ne. Tai vat ir buvo toks padrikas visą laiką mano tas mokyklai. Toks, sakykime, išdikavimas. Tik perėjau basket 13 metų ir viskas pasikeitė. Ten buvo kiekvieną dieną, kaip sakant, edukacija, kiekvieną dieną ten susitvarkyti. Nori rytoj gerai sužaist? Noriu. Gerai, tai žiūrėk, kad būtum tvarkingas, kad susidėtum savo batus prie durų. Ir matai, kas nori žaisti iš kart, badai sutvarkyti. Ir viskas per tą pusę, po truputį, kas metus, ir matai, kad tu jau šiek tiek kitaip augi. Mat, su geru treneriu, su geru lyderiu ir su geru pavyzdžiu. Aš vėlgi truputėlį užbėgsiu irgi į priekį, bet kadangi apie panašų dalyką kalbam, buvo laikotarpis, aš kaip diletantas pasakysiu daug spaudoj skaitydamas apie įvairių sportininkų gyvenimą, apie tai ne vien ledo ritulio, bet kad labai dažnai geras sportininkas, talentingas, turintis, darantis, vedantis komandą į priekį, darantis taškus, ten jeigu krepšininkas, ar mušantis įvarčius, ar gerai besiginantis gynėjas, dažnu atveju seniau būdavo atleidžiamas trenerių, atleidžiamas nuo bet kokios kitos veiklos, maždaug tu žaisk, o ten tavo mokslais ar bet ko mes pasirūpinsim. Dabar aš esu skaitęs, šiek tiek bendravęs su žmonėmis, kad dabar pasaulyje tas matymas keičiasi. Jis yra šiek tiek kitoks. Tai kokia yra reali situacija, noriu paklausyti tavęs, kuris tame gyvena. Tai va dabar keičiasi, nes tas keičiasi turbūt Amerika labiausiai atnešė, nes ten koledžiuose, jeigu ten neturi pakankamai balų,
tu į varžybas nepatinki, tiesiog nežaidi. Tai vat aš manau, kad jie labiausiai visam pasaulyje atnešė tą, kad vaikas irgi turi mokytis, aišku, čia iš koledžų pusės, bet panašiai. O mano laikais tai būdavo panašiai, kaip ką tu ir kalbėjai, tai aš ir elektriniai dirbau, buvau įdarbintas, bet nors ten nuėjau mėnesį kartą, ten tik pasirodydavau, tai vat tokiu suteikdavo galimybių, kad tik išlikčiau sportį ir kad... Bet su mokslais, tai tiesiog iš to, kadangi Elektrėnai visgi ledo ritulio toks miestelis, tai ir toj proftechniniai lygį tas pats būdavo, ten nelankydavau tiek, kiek turėdavau lankyti. Okei, tai tu klostosi gyvenimas, eina kažkur į priekį, vis tiek tavo visas kelias ir visas tavo laisvalaikis, kaip aš dabar matau prieš akis, jisai yra susietas su ledo rituliu. Ateina 12 klasė, tu baiginėjai vidurinę, tu žinoji, kas toliau. Okei, pabaigsi vakarinę ir ar keliausi, kokios buvo tavo mintis? Tai aš tai man kelis metus pažaidžiau ir grebiausi toliau mokslo. Jau į baigiau kūno kultūros akademiją, sportą ir turizmo vadybą. Tai dar 5 metus, dar po sezono nekivaizdžiai mokiausi ir važinėjau ir pusę vasaros praleidau. Žaidėjai Lietuvoje tuo metu? Tuo metu ne. Žaidžiau kaip tik užsienį, tai aš... Aš labai, kodėl aš klausiu, aš šiek tiek žinau tavo istorijos, bet labai norėčiau, kad tu papasakotum, nes daugelis žmonių sako, ai, žinot, aš vat galvoju, kad man reikia studijuot, kad aš tada turiu mesti vieną arba kitą dalyką, kad čia aš negaliu suderinti, aš negaliu to padaryti, negaliu vienaip ar kitaip. Tai tavo paties pavyzdys kalba apie tai, kad labai norint ir labai mylint, tai galima tą papasakot. Tai vat aš noriu pasakyti, kad tikrai atsirado galimybės išvažiuoti į užsienį, kur aišku, kiekvienas svajoja ir paragauto tos legionieriaus duonos ir iš... O kaip tai atsitiko? Atvažiavo užsieniečių treneriai, pažiūrėjo varžybos, sako, Mindaugai, atvažiavo pas mus? Pirmiausia, dar tais laikais dabar šiek tiek viskas laisviau, tos geros šalis lengviau pasiekiamos negu anksčiau. Anksčiau tiesiog buvo per pažįstamus trenerius, tai tiesiog į Baltarusijos komandą nuvažiavau po Elektrėnų, kaip sakant, iš Lietuvos, tai pamačiau tokį sportą, kad mes treniruojamės. Tai ten tai visiškas buvo kankinimas, po dvi, trys treniruotės sunku buvo labai, bet po tų metų ir svorio priaugų, kur man buvo labai sunku, nes buvau vaikas į nuotraukas pasižiūriu, labai, labai toks kūdas ištysęs, man tų rūmenų visi tik auga aplink, aš niekaip negaliu priaugti. Tai vat supratau, kad man reikėjo dar dirbt sunkiau ir valgi daugiau. Ir tada, kai nuvykai į Baltarusijos čempionatą, būtent per Baltarusiją tu pakliuvai išvažiuoti jau į vakarų. Taip, tada į vakarų mačiau, kad ten labai jau, pasitreniravau, bet mačiau, kad ten labai labai daug treniruojasi ir tiesiog mačiau, kad tam vakaruose treniruojasi irgi daug, bet daugiau kryptingiau. Ne tai, kad duoda tau ir palisėti ir pasitreniruoti, o ten daug be poilsio pastovus darbas. O kokios lygos ir kokie čempionatai tau buvo įdomiausi ir kur tu skaitai, kad tau geriausiai patiko, labiausiai patiko žaisti? Tai be abejo, turbūt sužibėjau ir pats jaučiu, kad labiausiai išmokau visko, tai tam brandžiam ledo ritulio laikotarpį, tai savo amžiui tai yra 20 kokių 7-8, kai žaidžiau Anglijoje tos 7 metus 8. Irgi lygiai taip pat buvo Baltarusijoje žaidžiau ir šalia Baltarusijos kalbėjo apie Angliją, nes tada tuo metu dar nebuvo mes Europos Sąjungoj. Ir svajojo, kaip norėčiau, sako, ten pate, kaip norėčiau. Ir aš tai pagalvojau mintis, kodėlgi nenuvažiuoti. Kažkiek susižinojau. Tuo metu žaidė mūsų irgi garsus Lietuvai Dainius Bauva, Škotį. Tai pasiskaminau jam ir sėdau su draugu į mašiną ir nuvažiavom. Tolimą kelionę, bet nuvažiavom ir pakvietė mane į tą vadinamą tryoutą. Pabandyti 2-3 savaitės. Tai aš jaunųjų mūsų klausytojų dėmesį noriu atkreipti būtent iš šios Mindaugo žodžius, nes labai dažnai mes sakome, kad nėra galimybių, neaišku, kaip čia pradėt, čia nieko nepažįstu užsienį, kaip nuvažiuot. Va, labai, labai paprasta, sėdi į automobilį, susižinai, kada vyksta peržiūros, sėdi į automobilį, taip, tam reikia drąsos, taip, tam reikia tam tikro pasiryžimo, taip, tam yra nemenkas rizikos kažkoks tai laipsnis. Bet jaunam vasarą... Vasarą, tai čia visiška pramoga buvo labai. Tu sėdėjau su mobilis draugu, nuvažiuoji, pračiuoži, parodai, ką moki, ir jeigu esi geras, lieki čempionate 8 sezonam.
Taip, tai komandai likau metus ir aišku, buvo komandos keitėsi, bet su dideliu noru atsimt, dar net ir ledo nebuvo, tai ten nuvažiavę iškart nepapuolėm, teko gyventi pas tą Dainių, bet aišku, treniravausi kiekvieną dieną ant žemės, kai kur kažkur nuėdavau su mėgėjais pačiu, aš kad tik tai kuo geresniai formai prieš tą trajautą atrodyt. Nu ir tas atsipirko. Nu, tai koks yra pats didžiausias tavo pasiekimas Anglijos čempionate? Jeigu kalbant apie komandinę, tai mes per tuos 6 metus 3 kartus tapom čempionais ir jo, 3 kartus čempionais ir 1 kartus lygos čempionais. Ten yra atkrintamųjų čempionai ir 1 lygos čempionai. Tai turiu minį, kad buvo momentų, kur tikrai jauties, kad kažką mes nuveikėm šį sezoną. O jeigu paklausčiau, kokia buvo pati tau brangiausia pergalė tavo karjeroje apskritai? Eina savo. Nes, priminsiu, klausytojams, sakiau, pačioje pradžioje, Mindaugas yra Lietuvos nacionalinės vyrų rinktinės komandos kapitonas, žaidžia toje rinktinėje begalę metų, yra vienas iš tos rinktinės ramščių ir dalyvavo visose turbūt skambiausiose ir labiausiai pagarsėjusiose Lietuvos rinktinės varžybose nuo tų muštynių su serbais, taip labiausiai daugiausiai peržiūrų tų YouTube'e turinčio varžybų iki medalių, kuriais mus lepina vyrų nacionalinė rinktinė pastaruosius čempionatus. Tai gal apie pastaruosius, kad labai toli ten gili nelys, nes buvo nemažai tų pergalių, tai praeitą metą prieš Britus. Vienoje, kur nieks nesitikėjo ir mes važiavom ten vos neiškrist ir tai visi gerai sužaidė ir labai labai buvo smagu ir ypač prieš anglus. Ir kaip kartais visiškai priešininkam nesitikint komandą, kur yra nu, savotiškai laikoma silpnesne, paima ir parodo visiems, kur yra jų vieta. Tai nacionaliniai rinktiniai tau, vat, kaip tu pakliuvai nacionalinį rinktinę? Ką tu jauti nacionalinį rinktinį, kai žaidi? Ar yra tau didžiulis kažkoks emocinis pakilėjimas nuo to, ar tau tai yra tiesiog dar viena komanda, kurioje tu žaidi? Ne, tai be abejo, čia žaisti už netgi mūsų netokiam dideliam sporte, sakykime, žaisti už nacionalinį rinktinę, tai čia yra kažkas nerealaus papulti ir žaisti, nors ir, kaip sakau, nėra didelio pasirinkimo, bet važiuoti ir atstovauti savo šalį ir labai kažkaip smagu, kad tai gaunasi sezono gale ir grįžti ir susitinki su savo bičiuliais, vien kitas, su kuriais žaidėjai, kurie dabar visi po užsienio klubus išsivažinėja grįžti ir tokį finalinės 2-3 savaitės atiduodi už šalį ir tada eini į poilsį tą vasaros, tai kažkaip labai gerai viskas sudėlioja ir net lauki to, kiekvieną sezoną lauki paskutinių tų 2-3 savaičių. Laidoje, kuriuo tu dabar svečiuojasi, šiaip iš esmės turėtų būti dėliojami akcentai apie mokyklą, ne? Kalbant apie mokyklą, bet kažkaip kuo daugiau žmonių aš sutinku, su kuo daugiau žmonių aš kalbuosi čia šioje studijoje, tu aš labiau suprantu, kad pedagogika, apie ką mes šnekam iš esmės, kaip yra suvokiama mokykla, jinai yra kiekvienas mūsų gyvenimo žingsnis, ne? Turbūt mokykla, tai jinai ginamuose yra, ne? Jinai santykiuose kažkokia, kur tik tai yra 2 žmonės arba daugiau, ten prasideda pedagogika, nes prasideda santykis, prasideda bendravimas, prasideda kažko tai mokymasis, arba kažkokių tai įgūdžių įgavimas, arba jų praradimas, nebūtinai viskas būna visą laiką teigiamai, tos problemos, kurios iškyla, jos reikalauja iš mūsų gebėjimų jas spręsti, arba kitu atveju visą tai sužlunga išyra, tai visiškai netrukus mes pakalbėsim turbūt dar plačiau ir dar giliau būtent apie pedagoginius aspektus, o dabar keliavom į pertrauką, čia yra Žvaigždė prie lentos, Mindaugas Kieras, aš Gabrielius Svaras Liaudanskas ir Žinių radijas. Žvaigždė prie lentos. Labą dieną, gerbiami Žinių radijo klausytojai, kas negirdėjo pirmosios mūsų laidos dalies, tai galės ją susirasti internete, žinių radijo internetinėme puslapyje, o čia yra laida Žvaigždė prie lentos, aš Gabrielius Svaras Liaudanskas, visas 3 kameras pamojuoju ir nacionalinės vyrų rinktinės, ledo rytulio rinktinės kapitonas Mindaugas Kieras ir dar begalė visokiausių titulų turintis žmogus. Šiandien mes kalbam apie įvairius mokymosi, mokymo, pedagogikus aspektus
šio nuostabaus žmogaus gyvenime ir aplinkui jį ir tuose dalykuose, su kuriais jis prisilečia. Tai pasakoju, kad pačiam su mokykla, nu taip, įtemptai ganėtinai gavosi tas tą meilę ledo rituliui, visai kitai mokyklai meilė, buvo pergalėjusi meilę mokslui, ir, bet kas yra žavu ir kas yra labai smagu, kad ne kažkien, ne mokytojų, ne tėvų, nežinau, ne priežiūros darbuotojų kažkokių, tai o tavo paties sprendimu, tu, kad reikia mokytis, ne, kad jau kai atsidarė, užsidarė mokykla už nugaros, taigi tu jos pasigėdai, nuėjai vakarinė, pasibaigė aukštąjį mokslą viską, bet pastebėjai, kad lyg ir nesusiklostas tavo santykis su pedagogika dabar gyvenime iš tavęs paties padarė pedagogą. Tu esi mokytojas, šiaip, iš esmės. Nu taip, treneris yra mokytojas. Taip, treneris yra mokytojas. Kartais žmonės šito nesupranta, kad nusekliai, pabaigėm kalbą to, kad tu žaidė Anglijos čempionate. Kodėl tu pabaigėjai karjerą Anglijos čempionate? Nes kiek aš žinau, kad Anglai tau siūlė dar kontraktą prasitęsti ir tu galėjai likti, žaisti ir galbūt dar keletą kartų tapti Anglijos čempionu, bet tu sugrįžai čia į Lietuvą. Kažkaip sugrįžau čia Lietuvą, kad norėjau atiduoti, kaip sakant, duoklę Lietuvą visai, kuri mane išaugino iki to, ką aš pasiekiau ir kažkaip pajutau, jeigu tikrai jaučiau tuo metu, kad yra galimybių, kad vaikai ateis ir treniruosis. Ir tai kaip tu suvokiai tą duoklės atidavimą? Suvokiau žaisdamas ten, kad ten, jo, ten, kad ten Anglijoje. Kad nori ką padaryti čia, grįžęs. Treniruot, mokyti ir tikrai tas treniruot ir mokyti labai, labai susiję, nes kiekvieną dieną savęs klausi grįžęs namo, ar aš kažką išmokiau, ar aš kažką ten pripratimų sumėti, dabar įvairiausiai yra ten pilnas internetas, bet ar asmeniškai tu kažką išmokė, ar asmeniškai tu kažką vaikui davei, kad jis namo parsinešė, nes labai viskas greit vyksta per tą 60 minučių, labai viskas, vaikų ten apie 20-30 ir aišku ne vienas esu, bet kiekvieną dieną turi mokyti. Labai svarbus aspektas, į kurį noriu, kad įsiklausytumėt, nes žinot, mūsų gyvenimo sėkmės ir nesėkmės dažnu atveju priklauso, kiek gerai mes sugebam mokytis. Tai yra laida apie mokymąsi. Tai tas mokymasis, jisai labai dažnai yra susijęs su pasikartojimu, kurį mes galim pamatyti kitose žmonėse ir jų pasakojamose istorijose. Tai aš vis užkabinsiu mažus aspektus. Gerai. Tu žaidėjai Anglijoje, tu esi ledo ritulininkas iki kaulų čiulpų smegenų ir nieks iš tavęs niekada to nepašalins ir aš neįsivaizduoju tavęs, pavyzdžiui, nesusijusiu su ledo rituliu, net įsivaizduoju ten 150 metų, būdamas tu jau mažiausiai ką darysi, tai kiekvieną dieną tiesiog stovėsi arenoje ir žiūrėsi, kaip žaidžia Hebra ledo ritulį, jeigu jau savo ledo ritulio klubą treniruo tingėsi arba neturėsi galimybės, bet... Žaisdamas Anglijoje, tu turėjai svajonę. Čia, supraskit, mylėjai, kad tai yra tik tai vienas iš tokių apvalkalų ledo ritulys. Iš esmės, tai yra, nu, tokia forma. Tu turi svajonę ir tu vieną dieną ją sugalvoji įgyvendinti. Ir kai tu sugalvoji ją įgyvendinti, tu paimi ir padarai. Tai reiškia, juk atrodytų, tu žaidėjai Anglijoje, viskas ten tvarkoji, gali žaisti, kaip čia dabar grįžti Lietuvą, jau ten nebuvai daug sezonų, nepasiseks, ar yra, kur čios nėra. Įkurti klubą, vaikų komandą, tai nėra lengvi dalykai, aišku, ne vienas tai darai kartu su savo kolegomis, visa kita, bet tai yra didelis sudėtingas darbas. Ir tau nebuvo baisu, kad, o jeigu tu grįši, tau nepasiseks, pavyzdžiui, žinai, ar tu žinai, kad tau pasiseks? Tai ta mintelė visą laiką aplanko turbūt vos ne kiekvieną dieną, jinai vis beldžiasi į mano duris, bet tu tas duris stipriai užrakinės laikai, kad tikrai viskas bus gerai, daug žinau, bet va dėl ko dar irgi tas kilo mintis treneriui ir didelis noras, nes mačiau, kad ta ledo ritulio mano karjera jau, jinai va tik kitas duris jau atsirėmus daužosi, kad jau ten nieko nėra, jau aš jau viską moku, viską žinau. Dabar jau man nėra, o čia tokia niša, kur reikia viską mokytis per naują. Vat atsistovau į trenerio batus ir viskas per naują. Atrodo, tiek daug žinau. Kiekvieną situaciją, kiekvieną centimetrą ledo žinau, bet trenerio batuose apsiverčia viskas aukštinkom, viskas kitaip. Bet visai kitaip. Tik dar kartą įrodo, kad mokymosi procesas kiekvieno žmogaus gyvenime niekada nesibaigia. Niekada. Tai kad tu pats asmeniškai visada viską per naują. Dabar viską mokausi per naują, nors tiek žinau, bet mokytis, nu čia aišku iš kitos jau pateikimas.
kiekvienam vaikui skirtingai ir kiekvienas vaikas skirtingai ir o Jėzau. Aš paprastai pasakysiu, kadangi Mindaugą pažįstu nuo 2007 metų, nuo to laiko, kai atsirado Hockey Punks komanda, ta, nu, ta, sakykim, ledo rytulio jau vyrų komanda, tokia forma, kokia jin buvo tada, dabar šiek tiek į tokią formą, jinai jau čiuožia net ne dvi komandas, jau saugusių vyrų mes turim, tai nesimaivydamas, bet užtybės ir be jokio ten specialaus norėjimo pagirti, aš sąžiningai pasakysiu, kad galbūt jeigu tuo metu mus mane atėjus ant ledo pačiuožt būtų kitas treneris treniravęs, kitaip pateikęs, galbūt aš ir nebūčiau... Nebūčiau drįsęs likti ant to ledo ir toliau tai daryti. Tu turi gebėjimą padrastinti, parodyti, duoti žmogui susivokti, kad net jeigu tau nėra dievo duota didžiulis talentas, tai darbo metu ir mylintą reikalą tu gali kažką tai pasiekti. Tai va dar trumpai labai perraukiu, turbūt sakyčiau apie save lygiai taip pat. Nu, buvo vaikų aplink mane, nu, talentų viskuo ir fizinių, bet vidui turėjau tokį vidui, aš galiu, aš nepasiduosiu ir turi kažkaip taip. Taip, žingsnelis po centimetrą, lipau, atrodo. Nors irgi, skau, buvo tokių talentų, bet noriu pasakyti, pasižiūri vaiką, vienas talentingas, o kitas darbštus. Ir jisai dirba tokiom plačiom akim į tave žiūri, kiaurai tave persmygia. Ir va tiki, kad tas vaikas vieną dieną kažkur užlips. O tokie vaikai labai vertinami, tokie, kurie raudonai skruostais eina, kovoja, lipa. O tokie va. Tie talentingi, jie buvo ir bus, jie atėjo... Kiek jie bus, vėl nežinau. Bet... Dažnu atveju jiem nesuteikia to didelio malnumo, nes viskas lengvai gaunasi. Galbūt ir jie labai mėgsta... Netaip įvertina, netaip įsimyli tą. Netaip įsimyli. Teisingai, o sunku treniruoti vaikus? Sunku būti mokytoju? Sunku. Tada pasakyk man... Turimini, kad žaisdamas ledo ritulį, tu atėjai į rūbinę, atsitreniravai, aš žaidėjai duris užtrinkiai ir viso gera. Gerai, o dabar tu esi mokytas. Tai pasakyk, kokias savybės tu pastebėjai, kad turi turėti geras mokytojas? Jau iš savo asmeninės patirties. Kantrybės. Tikrai, kantrybės ne taip, bet kantrybės, kad išlikt tokių, kokių tu nori būt. Nu, vat aš noriu ateit vaikam ir svajonė mano ir pasakot, kad tavars metą pasaką, kuri matau, kad vaikai priima. Tik tu ateini be nuotaikos kitoks ir jau tu persiverti kitą, kur tu toksai. Kur nenori toks būti ir nereikia. Vaikai neprima to. Tai vat, kiekvieną dieną stengias būti daugiau pasakorių, nes jie visai kitaip tą informaciją priima. Pats matau, kur tu prisėdęs ant kelio, šnipždai kažką ir iškart visi subėga. O kur tu šauki, visi liktai girdi, bet matai, kad jie negirdi. Matokius jau per metus pastebėjau, kurią pusę. Vėl, kodėl aš paklausiau, dėl to, kad mes dabar kalbam lyg ir apie ledo ritulį, bet aš noriu, kad vat, mūsų klausytojai suvoktų ir kad mes kalbam ir apie paprastą mokyklą, ir apie paprastą mokytoją. Ir paklausiau, kokia pagrindinė savybė mokytojo turėtų būti iš tavo manimo. Tai tas pasakymas kantrybės lygiai galioja, ar tau būnant treneriu, ar mokytojai mokykloje, nes didžioji dalis turbūt konfliktų tarp mokytojų ir mokinių kyla dėl to, kad ne visada mokytojai turi pakankamai pedagogikos savyje ir kantrybės, ne? Taip, kantrybė, kad turit praryti ir toliau būti toks linksmas, vėl toliau, nu ne linksmas, bet toks su nusiteikimu tokiu pamokyti ir būt viename lygyje toksai, nebūt, kad aš čia žinau ir... Gerai, tai dar tada kitokį klausimą mažiau ir įdomu. Tai o kokias savybės tu norėtum išugdyti savo vaikuose? Tris pasakyk, kad ne vieną, o tris. Kad va, tu mokytojas, kantrus mokytojas, geras pedagogas, iš tikrųjų stipriai ir daug dirbantis ir labai atsakingai dirbantis. Bet kokius tu nori padaryti žmonės ir kas, kad juose būtų? Na, pirmiausia, kad būtų meilė apskritai sportui. Tai norėčiau, kad jie užaugtų su meilė sportu, smagu būtų, kad ledo rytuliui. Tada tiesiog sąžiningi žmonės užaugtų, tiesiog geri sąžiningi žmonės, kad jie čia netiekti išmoktų ledo rytuliui, čia savaime, čia jau kitas, bet kad ir augtų kaip asmenybės patys vaikai, kad jie žinotų, kas yra komanda, kas yra draugas, kas yra pergalė, kas yra nu, toks visuma ta viso kažkaip, tai kad Aš suprantu, tai sunkus. Tiesiog rezumė tokį pasakysiu mažą. Mes dažnu atveju teisingai sakome, kad pagrindinis vaiko auklėjimo šaltinis tai yra šeima, kuri yra
pagrindinė ir daugiausiai įtakos turinti vaiko auklėjimą. Mokykla taipogi turi labai nemenką reikšmę, nes ten vaikas praleidžia nemažai laiko, išmoka socializuotis, išmoksta žinių, dar kažkokių kitokių dalykų. Bet vaiko būreliai, pomėgiai, jo įdėtas darbas, jo hobius, pavadinkime taip, yra gerų trenerių, geriem treneriam vedant, yra nemenkesnė gyvenimo. Nemenkesnės, aš sakyčiau, netgi gal ir daugiau, nes vaikas ateina į būrelius su meilės, ateina į mokyklą, nu, nežinau, kiekvienas vaikas eina į mokyklą, taip jau įsišiepęs kiekvieną dieną. Nu, yra laikotarpiai. Bet į būrelius, nu, jis ateina, jis kiekvieną tavo žodis, jam lenda jausti ir jis nori išgirsti ir jis nori išmokti. Vat, jis trumpai būna, bet manau, kad ten jis daug pasiima. Tai nebenoriu sugadinti tokio gražaus momento. Ačiū labai, Mindaugai, kad šiandien atėjai, sutikai į laidą, pabuvai, pasidalinai savo kaip mokytojo mintimis, ir savo kaip mokinio, ir savo kaip mokytojo mintimis, ir savo kaip ledo ritulininko mintimis. Ačiū tau tikrai labai, kad buvai. Ačiū jums, klausytojai, kad kiekvieną antradienį įsijungėt ir paklausot Žvaigždę prie lentos, mane, Gabrielius Varliudanskai ir mano mielus svečius, Žinių radijas, dar kartą viso geriausio, susimatysim sekančią savaitę. Ačiū labai, viso gero. Su jumis Žinių radijas.